Įvardžiuotiniai būdvardžiai antra pamoka. Priminsiu, kad daugiau video medžiagos galite rasti 77 pamokoje. Ten aptartos visos įvardžiuotinių būdvardžių taisyklės, jų daryba ir linksniavimas. Šią pamoką pakartokite linksniavimą. Priminsiu, kad įvardžiuotiniai būdvardžiai daromi iš paprastųjų būdvardžių su įvardžiu jis arba ji. Ir taip pat priminsiu, kad paprastieji įvardžiai reiškia daikto ypatybę, o įvardžiuotiniai įvardžiai žymi nuolatinę žinomą ypatybę, kuri išskiria daiktą iš kitos rūšies daiktų. Įsidėmėkite linksniavimą. Atkreipkite dėmesį, kurių linksnių galūnėse rašomos nosinės raidės. Vyriškoji giminė vienaskaita. Galininko linksnis. Gerąjį, gražųjį, didįjį. Ir kilmininko linksnis daugiskaitoje. Gerųjų, gražiųjų. Moteriškoji giminė vienaskaita. Galininko linksnis, gerąją, gražiąją. Ir įnagininko linksnis, gerąją, gražiąją. Atkreipkite dėmesį, kad galūnėje tik viena nosinė A. Daugiskaita. Kilmininko linksnis, gerųjų. Ir galininko linksnis, gerąsias, gražiąsias. Taip pat įsidėmėkite, kad šiame linksnyje taip pat viena nosinė raidė.